kantrybės taurė. Ir tai yra toks išbandymas, kada mes skambiname kažkam ir bandome kantrybę, žinoma, ir jau bandome rinkti telefono numerį, laukiame signalo ir kai tik jį turėsime, tuoj pat įleisime į mūsų eterį. Klausiu. Labą dieną. Labą dieną. Čia Silekos, ar ne, atstovai? Sidabrinė srovė. Sidabrinė srovė. Bet tas pats. Ai, čia vandenį tą jūs stumdot, ne? Taip. Žiūrėk, dabar aš ten norėjau pasiklausyti, ten turit paprastą, ne, kažkokį ten šarminį vandenį, sidabrinę, ne, ten gali papasakot, kuo jie skirias? Sidabrinis vanduo, jis, nu kaip pasakyti, jis yra pro sidabro filtrus praleistas, tai turi sidabro jonį. Šarminis vanduo yra gaminamas jonizacijos būdu, jis yra pH jo šarminis. Ir ten turi dar tokį reduktinį oksidacinį potencialą. Jeigu gilintis, tai čia pasakojate labai daug ką. Nu, aš taip sakau trumpai, kažką tai, nes matai, mano kaimins yra ta sidabringa ten vandenį, žinai, jam aš sakau, nėra kokia paauksuota, kad geresnį ką pasimaivyt prieš jį. Paauksuota, ne, nėra. O tai ten tie, sakai, per sidabrą filtrus, ar ne, kažkokius ten eina? Taip. O tai jeigu per kokius auksą filtrus aš, nu, pats pasidaryčiau, ten nusiauksuočiau, gal tas vanduo jau būtų geresnis, taip, paauksuoti galėčiau, tada jau sakyt, ką pas mani kietesnis. O kokį tada man šarminį reikėtų imti, ar kokį tą vandenį? Ne, paauksuotas, realybėje auksas žmogaus organizmai neturi jokios naudos praktiškai. Sidabras, tai yra gamtinis antibiotikas, tai jis turi... Ai, tai... tikros naudos, o auksas, tai vat, negam pasipuikuoti. Aš tai man naudos jokios nebus, jeigu aš ten tos auksą filtrus susitatyčiau, ne? Ne. Aišku, girdė... Nu, nebent nauda prieš kaimyną. Nu, tik pasimaivyt, ar ne? Aišku. A, girdė, žiūrėk, o kokį man geriau į baseiną tada piltis, tas į sidabrinį pilas? Šiaip brangus malonumas, bet... Nu, tai jis... Baseiną reiktų šiaip chloruoti. Ką padaryti? Chloruoti paprasčiausias ir lengviausias būdas, nes baseinai dažniausiai chloruojami, kad nesiveistų jokie ten mikroorganizmai. Ne, nu, tai jisai tą baseiną, saka, ten žmona, pas jį jaunieji, saka, kaip saka, kiekvienas iki išsimauda, saka, tokia jaunesnė pasidaro ten per tą sidabrinį vandenį, tipo baseinę pasituriškenus. Tai sakau, gal ir man, kokį geriau sidabrinį pilti baseiną, ar kokį ten jonizuotą, kas geriau ten, kad... Nežinau, mes neužsiemam baseiną, tai pilstim vandenį. Tai bet jis sakė, kad sakos, vat, numerį davė, viskas sakė, iš čia sakos. Ta ir jis ten, nežinau, kas kiek laiką ten reikės tą vandenį baseinę. Na, tai aš viską suprantu, kad čia iš manęs kažkas bando pasijuokti, bet bandau gražiai paaiškinti, kad mes netrečiaujam vandenį baseiną. Ne, nu, kaip pasijuokti? Jeigu mano bičas iš jūsų užsisaka, ta prasme, jisai ten pilas į baseiną, tai sakau, aš irgi gal ten, tik tai neapsisprendžiu, kurį dabar pilti, už tą sakau skandinu. Drąsiai galit pilti sidabrinį, parduosim kiek reikia, kuo didesnis baseinas, kuo geriau. O man ten baseinė filtrus gal irgi reikės sidabrinius, kad nu, ten, kur tie cirkuliuoj, kur valo vandenį, kad irgi sidabrinius įstatyta, ten turit? Galim, turim ir tokį. Turit, ne? Tiesiog, kai auksinių neapsimoka, ne? Ne. Aišku. A, girdi, tada, nu ką, žinau, o kiek man dabar čia to va, litrų reikės, va, kokiam ten talpom bačkom jūs vežat? Bačkom nevežam, po 19 litrų daugiausiai. 19 litrų, tai čia visa tokia furikė jau nemaža, nereikėtų atvežti man. Nu, galim. A, girdi, tai gerai, tada rašykis gal mano duomenis, tada tarėmės ir tada kiek man ten reikės, aš nežinau, pas mani ten apie kažkur 1000 litrų vandens talpia baseino. Kiek čia man tai reiks? Tai gerai. Nu. Galim atvežti, kiek tik nori. Tai gerai, rašykis tada mano kontaktus, gerai. Kad dabar neturiu su kuo. A, tai kaip tada daryti? Gal atvažiuosi pas mane į namus, ten vis tiek sutartį kokią reikia pasirašyti, nes keista vandenį. Ne, jeigu važiuosi, tai jūs atvažiuosi. Nu, čia vis tiek aš jau tiek daug užsakau, man reiks važiuoti pas jumis. Žinoma.
Nu, čia nedarot iš... O tai kaip, dar pačiam parsivežt gal tą vandenį reiks? Ne, atvešim. Atvešit, ane? Bet jau atvažiuot man pačiam reik pas jumis, ane? O paskui jau vandenį jūs atvešit. Būtų geriau, paaiškintumėm viską. Ai, prie vietos, ane? Sleidšaudą kokį padarytumėte, ane? Viską. Ne, ne. Supratau, nu tai gerai, girdi, žiūrėk. Čia radio stotis RS2. Labą dieną dar kartelį. Labą dieną. Supratot, kad kažkas jau ne taip, ar ne? Supratau. Ar iškart supratot, ar po kiek laiko? Ne iš karto, bet po kokios minutės supratau. Po kokios minutės? Čia kai apie baseiną pradėjom kalbėti, ne? Kaip? Kai apie baseiną, ar ne, kad pradėjom kalbėti? Nu, gal šiek tiek anksčiau, kaip apie aukso filtrus, pasipuikuoti prieš klientus. O tai nebūna tokių klientų, neskambina, kad kokio mandraus? Žinokit, gal ir būna. Merginos atsiliepinėja, aš pats negaliu pasakyti tiksliai. Supratau, tai su kuo bendraujam, sakykit? O dabar su Gedu bendraujat. Su Gedu, ar ne? Gedai, žinot, radio stotį RS2 tikrai, ar ne? Taip, žino. Ir galbūt žinot, kas pas mus po 14 valandos eteryje vyksta? Po 14 valandos? Vat būtent tokiu metu, kai mes jūs skambinam. Žinokit, neatsimenu. Neatsimenu. Ne, na, tai aš pasakysiu. Pas mus vyksta kantrybės taurė, tai yra toks išbandymas, kai mes skambinam su įvairiom kvailom situacijom ir bandom žmonių kantrybę, ar jie padės ragelį mums, ar nepadės, ir taip toliau. Supratot, ar ne? Ir, bet kantrybės turit, ar ne? Matau, kad ir jau supratot, kad kažkas ne taip... Tenka. Tenka, ar ne? Tai Gedai už jūsų kantrybę, žinokit, ir už jūsų mandagumą, kad jūs taip stengiatės vis tiek išaiškinti viską. Mes kartu su savo draugais norime jums padovanoti Snacksity pizzerijos pizzą. Ačiū. Nėra už ką ir Gedai, papasakokit visiems, kur mes čia prisiskambinom, kuo jūs užsiemat, žodžiu, pasireklamuokit. Prisiskambinot, dabar jau į sidabrinę srovę. Aha. Tai užsiemam vandens priekybą ir pristatom mus tą vandenį. Jau kaip ir patys sakėt, gaminom ne vienos rūšės vandenį. Ir čia ne tik įmonės, ar ne? Gali ir žmonės gyventojai. Jo, gali fiziniai asmenys, bet kada užsisakyti, poros valandų bėgėje mes pristatome vandenį. Į namus nereikia tampytis, nereikia nešioti, nereikia pirkti iš parduotuvės. Tai dar kartelį, koks pavadinimas jūsų? Sidabrinė srovė. Ir čia gali visą kontaktinę informaciją internete žmonės rasti, nes visi Google naudotis moka jau. Internetas būtų tyruma.lt, nes realiai vanduo yra mūsų tyruma brandas, vandens ženklas. Tyruma jūsų vanduo, ar ne? Taip. Kągi, Gedai, nepadėkit ragelio, tuoj papasakosiu, kaip galėsit suvalgyti picą. Gerai? Dėkui. Sėkmės jums reikia. Sėkmės reikia.